Sveiki sugrįžę į Eurocast kanalą, aš žinėjau trumpai norėčiau su jumis pasidalinti, kaip naudotis Eurocast elektroninę parduotuvę. Iš tiesų, tai yra labai labai paprasta ir tiesiog jau kažkas dar nesate to išbandę, galbūt net nežinote, kaip tai padaryti. Tai tiesiog šiandien jums norėčiau trumpai ir aiškiai parodyti, kaip reikia išsakyti, kaip tai yra paprasta ir greita. Bet prieš pradedant demonstraciją, norėčiau jums dar pasakyti keletą tokių faktų, kad perkant iš Eurocast elektroninės parduotuvės, jūs atsiskaitysite ne tuomet, kai darote užsakymą, ne internetu, o už užsakymą atsiskaitysite jau parduotuvėje, kai atsijimsite savo prekes. Manau, kad tai yra visai patogu, nes žinau, kad tikrai yra ne vienas žmogus, kurie nemėgsta atsiskaitinėti internetu, tiesiog nežinau kodėl, bet kai kuriems tai nepatinka, dėl to jūs galėsite atsiskaityti parduotuvėje, nesvarbu, su banko kortelė, grinais, čia yra jūsų sprendimas. Taip pat jei vienas pirkėjas, nesvarbu, už kokią sumą perka, ar nežinau, nuo euro iki 100 eurų, čia nuo jūsų priklauso, kai vienas pirkėjas gauna dovanų, taip kad manau, kad visai vėlgi yra verta, ne. Tai jau tiek tikriausiai norėjau trumpos informacijos apie tai pasakyti, o dabar šokame į demonstraciją. Taigi, įėjus į Eurocast internetinę parduotuvę, viskas atrodo štai taip. Ir čia pagrindinėme puslapyje matote, kokios yra pagrindinės šios savaitės ar mėnesio akcijos, svarbiausia informacija, taip pat yra to pasiūlymai, kurie vyksta šiuo metu. Čia kairiame šone matome tiesiog visas prekių kategorijas, tai žinau, sumau, kad bus kiekvienam labai labai paprasta išsirinkti, ko reikia, tarkim, jeigu jums reikia kvepalų, tai paspaudžia tiesiog ir iš karto jums išmeta kvepalų skilti ir galite pasirinkti tiesiog, kam jums reikia tų kvepalų, vyrauja moterims, vaikams, galite šioje vietoje išsirinkti prekę ženklą ir tai galioja visoms prekių kategorijoms. Labai patogu, kad šiame kampe gali tiesiog išsirinkti kokią nori kategoriją ir tiesiog, jeigu to reikia tik Versace kvepalų, tai žiūrėk tik Versace. Toliau šioje vietoje galima išsirinkti palei ką norite, jeigu rūšiuotų prekes, tai ar norite pigesnių prekių, ar brangesnių, ar palei abecėlę, ar kaip. Taip pat galite pasirinkti, kiek norite, kad rodytų prekių viename puslapyje. Na, tiesiog manau, kad šiuo atveju viskas yra labai labai paprasta ir dabar tiesiog pereikime prie pačios esmės, kaip visą tai užsisakyti. Tai aš čia viršuje jau esu susijungusi tiesiog prekes, produktus, kuriuos aš šiandieną išsirinksiu ir tiesiog jas, kad man nereikėtų čia landžiot po visą parduotuvę, iš karto susijungiu ir viską dabar aš įdėsiu į savo prekių krepšelį ir tuomet persime prie pačio užsakymo patvirtinimo, kas vyksta labai labai greitai ir tikrai daug laiko tai neužtrunka, tai kaip ir tikriausiai matėt, kad aš surinkau 5 prekes, šiandien man tiek ir pakaks. Ir toliau periname į štai šį kamputį, čia yra prekių mūsų krepšelės ir štai čia matome visas savo prekes, čia yra visa, čia yra bendra suma visų prekių ir visa kita, taip pat galite pasirinkti kiekį, kiek jums reikia kokių produktų ir tiesiog paprasčiausiai spaudžiame pirkti. Toliau mus perkelia iš tai šią vietą ir čia tiesiog mes užpildome visą informaciją apie save. Ir čia štai šioje vietoje rašo, kad jeigu jūs prekes užsisakote iki 2 valandos dienos, jūs užsakymą galėsite jau pasimti ateinančią dieną, darbo dieną, o jeigu užsakymą atliksite po 2 valandos, užsakymas ateina per 2 darbo dienas. Tai štai šioje vietoje rašysite savo elpaštą, vardą, pavardę žinoma, kontaktinį savo tiesiog mobilų telefoną ir šioje vietoje jūs išsirinksite miestą ir parduotuvę, kur jums bus patogiausiai atsiimti prekes. Tai šiuo atveju, mano atveju būtų Kaunas ir aš renkuosi Veiverių gatvėje esančią Eurocast parduotuvę, bet kaip matote, yra išmestos visos parduotuvės ir jūs galite atsiimti bet kokioje Eurocast parduotuvėje savo prekes. Jau persikeliame į kitą puslapį, tai yra mūsų galutinis puslapis ir liko vienas žingsnis iki tiesiog užsakymo padarimo ir čia dar kartą matome visas prekes, kurias išsirinkome, tiesiog pasitikriname, ar tikrai yra viskas, ko mums reikia, ar neįsivėlė kažkokia tai klaida,
Tenais aukščiau dar rodo visą informaciją apie jūs, jūsų telefono numerį, gmailą, tiesiog, na, pasitikrinkite, ar visa informacija yra teisinga, tiesiog, bet tiesiog aš jums dabar nerodau šitos vietos, nes nenoriu tiesiog platinti savo privačios informacijos ir pat paspaudžiame, jog sutinkame su visomis taisyklėmis, kurie perkate pirmą kartą, tai būtinai pasiskaitykite, kad nekiltų paskui jokių nesusipratimų ir spaudžiame viskas. Tai štai taip viskas atrodo, viskas, mano užsakymas yra padarytas, čia yra mano užsakymo numeris ir patvirtinimą apie užsakytas prekes aš gausiu elektroniniu paštu. Ir taip pat, kai jūsų užsakymas jau bus parduotuvėje, jūs gausite į savo vėlgi elektroninį paštą ir savo telefono žinutes, jog jau galite pasiimti savo prekes. Ir viskas būtų, tai kaip ir minėjau filmuko pradžioje, kad už visas prekes atsiskaitysite parduotuvėje, tad galite dėl to nesukti galvos, pat atsiskaitant galėsite pasinaudoti vėlgi savo Eurocos nuolaidų kortele, tenais jums kaupiasi, kaip ir žinote, pinigėliai, su kuriais galėsite atsiskaityti už savo kitus pirkinius. O šiam kartui jau būtų tiek, tikiuosi jums šitas filmukas buvo naudingas ir iki kito susitikimo. Iki!